Esame šventa Dievo buveinė. Būdama maža mergaitė, šventoji Teresė labai troško pamatyti Dievą, todėl troško tapti kankinę. Vėliau šventoji dvasė ją išmokė maldos ir Teresė atrado Dievą savo viduje. Dievas atsiskleidė per patirtį, labai ją nustebindamas. Ar įmanoma, kad dangaus ir žemės kūrėjas bei viešpats galėtų gyventi tokiame kūrinyje, kokia esu aš? Ji teiravosi tolgu. Jėzus sakė, mano tėvas ir aš pas jį ateisime ir apsigyvensime. Šis būdas melstis atneša daug gerybių, nes siela sukopia visas savo galės ir įeina į savo vidų su Dievu. Kas pajėgia pasislėpti šiame mažame sielų danguje, kur gyvena tas, kuris sukūrė dangų ir žemę, per trumpą laiką nukeliavę labai toli. Supraskime, jog mumyse yra labai ištaigingi rūmai tokiam asmeniui, koks yra viešpats. Šiuose rūmuose gyvena didis karalius, kuriam atrodė gera būti jūsų tėvu ir įsėdė be galo brangiame soste. Tai yra jūsų širdyje. Žmogus patiria dvejopą Dievo buvimą, fizinį draugystės, iš Dievo perspektyvos, būdamas kūrėjas, Dievas visose savo kūriniuose yra. Kaip draugas, jis beldžiasi į duris, jei jas atversime, Jėzui tarpininkaujant, mums bus suteikta dvasia. Dvasia mus pašventina, kad galėtume būti trijų dieviškų asmenų buveinė. Esame Dievo buveinė, esame buveinė, kurioje nėra gyvybės, bet gyvoji Dievo dvasios dėka. Dievo gyvenimas ir šventumas perteikiami jo buveiniai. Argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventovė ir jumise gyvena Dievo dvasia? Dievo šventovė šventa ir toji šventovė tai jūs. Esame pakviesti ir pajėgus gyventi neįtikėtiname intimume su šventąja dvasia, kol tapsime jos garbės šlovinimu. Antrasis Vatikano susirinkimas kalba. Dėl savo gerumo ir išminties, Dievas panorėjo apsireikšti ir atskleisti savo valios slėpinį, dėl savo gerumo, kuriame žmonės per Kristų įsikūnijusi žodį, šventoji dvasia pasiekia tėvą ir tampa dieviškosios prigimties dalininkais. Todėl apsireikšdamas neregimasis Dievas iš didžios meilės prabyla žmonėms kaip draugams ir su jais kalbasi. Norėdamas juos pakviesti ir priimti į savo bendrystę, siekdamas pasiekti dieviškaisiais turtais, kurie pranoksta bet kokį žmogaus supratimą. Krikščionybėje esame skirtingo evangeliją besiremiančių maldos mokyklų. Jos visos moko, jog atskleisti Dievo buvimo slėpinį mumyse reiškia pasiekti tikslą. Karmelitiškoje mokykloje tai taip pat yra ir kelio pradžia. Siela suvokusi, jog Dievas gyvena joje ir ją kviečia, pradeda keliauti jo ieškodama. Šis kelias toks trumpas, kad nėra atstumo, ir kartu toks ilgas, jog jam nueiti prireiks viso gyvenimo. Atstumas, kurį turime įveikti, norėdami pasiekti Dievą, yra toks pats, kaip ir norint pasiekti savo paties gelmę. Šventojo kryžiaus Jonas kalba. Svarbu žinoti, kad žodžio Dievo sūnaus ir tėvų ir šventąja dvasia esmė ir artumas slypi slapčiausiai mūsų sielos gelmėje. Todėl norinčiai jį surasti sielai, verta palikti visus dalykus ir visiškai susitelkus įžengti į savo pačios vidų. Todėl šventas Augustinas sakė, nerado viešpatį tavęs išorėje, nes ne ten tavęs ieškojau, tu esi mano viduje. O siela, gražiausia iš visų kūrinių, taip trokštanti
žinoti, kur yra tavo mylimasis, kad jį surastum ir susijungtum su juo. Tu pati esi ta buveinė, kurioje jis gyvena, ir slėptuvė, kurioje jis slepiasi. Koks didelis jausmas apima sielą, kai jis supranta, kad Dievas niekada iš jos nepasitraukia, net jei ji yra mirtinoje nuodėmėje. Ir tuo labiau, kai ji yra malonės būsenoje, džiugok ir linksminkis savo vidiniame susikaupime su juo. Nes turi jį taip arti savęs. Trokšk jo. Ten adorok jį. Ten. Tačiau vis dar sakai, jeigu jis yra manyje, kodėl jo nerandu ir jo nejaučiu. Taip yra dėl to, kad jis yra pasislėpęs, o tu nepasislėpė. Kad jis surastum ir pajaustum, tai va gražioji siela. Dabar jau žinai, kad tavo viduje gyvena pasislėpęs tavo trokštamas mylimasis. Rūpinkis būti su juo gerai pasislėpusi ir savo viduje. Jį apkabinsi ir jausi jo meilės artumą. Intimus be galo turtingas gyvenimas Dieve skleidžiasi šią akimirką mūsų viduje. Gali tai paliūdyti tiek, kiek tai patiri. Šventoji Teresė kalba apie septintoje buveinėje teikiamas Dievo malonės. Čia Teresė apsireiškia visi trys dieviškiai asmenys ir jai kalba. O Dieve, kiekvieną dieną vis labiau nustemba siela, nes atrodo, jog jie niekuomet jos nepalieka. Jie aiškiai mato juos esant savo viduje, slapčiausioje gelmėje, savo būties gelmėje. Teresė jaučia, esanti šioje dieviškoje bendrystėje, taip, jog nežino, kaip tai nusakyti. Daugybę kartų pasakojama viena juokinga istorija. Mokytas pirštu rodo ir sako, mėnulis. Mokiniai žiūri į pirštą, kartodamas savo, mėnulis. Visos paslaptys protui yra neprieinamos, nesuvokiamos, nepaaiškinamos. Bet jei norime apie jas kalbėti, turime naudoti žmogiškas sąvokas įvaizdžius. Tačiau niekados nesustoti prie sąvokų ar tiesų, bet žvelgti tą kryptimį, kur link jos rodo. Taip liaujasi be galo daug abipusių ginčių, priekaištų ir kaltinimų, kupina istorija. Pirštų rodoma į slėpnį, Dievas yra be galo kūrybingas meilė. Jis žvelgia į savo paveikslą ir taip nuolat teikia gyvybę sūnui, draugė perteikdamas jam savo dievišką meilę ir būti savo sūnuje su ta pačia meile, su kuria žvelgia savo viengimį Dievas, žvelgia į tave, į kiekvieną savo vaiką. Šventasis Paulius sako, jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, viso sukurta per jį ir jam. Sūnus Dievo būti priima su begaline dėkingumu, su begaline meile, gražina tėvui, nes atranda palaimą, atsiduodamas tėvui ir vykdydamas jo valią. Mumise gyvenantis sūnus moko mus dėkingai priimti Dievo meilę. Taip mes galime žvelgti į Dievą sūnaus žvilgsniu, mylėti jį sūnaus širdimi, kad taptume laimingi, siekdami vien to, kas jam patinka. Gyvenime turime labiausiai stengtis leisti mumise augti sūnui, kol jis taps viskuo visose. Iš šios tarpusavio meilės ir abipusio atsidavimo amžiname dabar kyla šventoji dvasia, begalinė, amžina, nesikeičianti meilė sūnui ir tėvui, dovanojant ją vienas kitam. Čia slypi pati dvasios esmė. Būtent per ją Dievo meilė išliekta mūsų širdise. Ji
skatina mus visiškai pasitikint atsiduoti tėvui, padeda mums kentėti drauge su Jėzumi, mielai priimti jį kaip viešpatį, mylėti brolius. Svarbiausia jos užduotis – padėti mus įsimylėti Dievą ir nuvesti mus į giliausias, tik jam pažįstamas intimumo gelmes. Vienas Dievas ir trys asmenys. Ar supranti? Nežvelk į tai abejingai. Šventoji Teresė iš Andų kalba. Dievas yra labiau mumyse nei mes patys. Dievas mūsų pripildo visiškai, persmelkia, nes jis begalinis ir visa yra jame. Jam malonu gyventi su žmonių vaikais. Pats trumpiausias kelias, kuriuo pasiekime Dievą, esame mes patys. Dabar manyje Tėvas teikia gyvybę Sūnui, iš Tėvo ir Sūnaus tarpusavio bendrystės. Dvasia gimsta manyje. Šventasis Augustinas taip meldžiasi. Noverim met noveris te. Šventasis Paulius meldžiasi, kad garbės Tėvas suteiktų jums išminties ir apšviesų jūs jūsų širdies akis ir jūs pažintumėte, koks jo šventųjų garbingo paveldo turtas ir kokia nepalyginama jo galybė, galybės didybė mums tikintiesiems, veikiant jo neribotai jėgai. Geras žmogus gali būti patenkintas savo gyvenimu, kol šlovės Tėvas jį apšvies savaime išminties dvasia. Tuomet jos siela bus apšviesta ir vidinis žvilgsnis išvys naują reginį. To neįmanoma nematyti. Tai dangaus karalystė. Prisertinęs prie šios slepiningo erdvės nustembi, jog čia yra tikroji šventosios dvasios pašventinta dievo buveinė, puikesnė už didžiausias katedras. Čia Dievas visada tavęs laukia. Būtent čia susivienijai su Dievu ir su savo tikruoju aš. Su pačia didžiausia ir vaisingiausia savo dalimi, su dvasinė amžina gyva būtimi. Taip išmokti mylėti save ir kitus, Dievę ir per jį. Prisertinęs prie šios vidinės erdvės, iš tiesų pažįsti Dievą ir gali tarti, mano Dieve, tave pažįstu, tave myliu, tave turiu, tu esi mano džiaugsmas, niekas manęs neatskirs nuo tavo meilės, nes esu vienas su tavimi. Čia nekalbama apie gražias frazes, bet apie patirtį. Būtent taip tikroje Dievo draugystėje tobulėja mūsų maldos gyvenimas, nes Dievo karalystė jau yra tarp jūsų. Čia mūsų laukia didžiausi netikėtumai. Vienas iš mečių sako, kad įeitum į Dievo pasaulį, parduok viską ir įsigyk nuostabą. Pridedu nuostabą ir dėkingumą. Kad dvasiame gyvendime žengtume pirmin, pirmiausia turime praktikuoti vidinę maldą. Daugumai besimeldžiančiųjų tai reiškia pakeisti gyvenamąją vietą. Pereiti iš proto į širdį, tapti sąmoningu, pateiksiu pavyzdį. Marija svarstė, tai yra meditavo, savo širdyje. Šiandien dėl rytų įtakos meditaciją suprantame kaip meną nutildyti protą, įdant sąmoningai suvoktume vidinę savo būti, mūsų vienybę su Dievu. Čia atrandame išminties šaltinį. Tikrieji išminčiai gyvena pasaulyje, bet nėra iš pasaulio, jie yra iš Dievo. Darbuojasi pasaulyje, bet ne dėl išskaičiavimo. Jie tai daro dėl Dievo ir dėl pasaulio gerovės, todėl jiems nerūpi žmogaus pastangomis pasiekta sėkmė ar nesėkmė. Jie yra ramus ir džiugoja Dievo vaikų laisvę. Trys dieviškoje buvimo ženklai, broliška meilė, patikita pirmame laiške korintiečiams 13. Antra, dvasios liūdimas, romiečiams 8.14.
Ir trečia, tikėjimas Kristumi Jėzumi. Jonas 6, 44, 17 ir 3.